Visą pirma sveikinu komandą su istorinė pergalė. Čia mūsų pirma pergalė KMT turnyre. Apie rungtynės. Kaip treneriui norėtųsi daugiau kantrybės ir mažiau to klaidų tokių neišprovokuotų. Ir, bet visą visumoj, tai džiaugiamės ir einam toliau. Trečiosios būtent rungtynės Citadelė Karaliaus Mindaugo taurėje su Šiauliais, su Pasvaliu vyko irgi atkaklios kovos. Tai toksai galima sakyti žingsnis po žingsnio ir tą pergalę šiandien. Tikrai taip, mes einam į kiekvienos rungtynės laimėt. Būna dienų, kad kažkas neišeina kaip norėtum, bet labai gera turim iš šito turnyru pamokos, mes dar labai geras turim ir galim tobulėti kaip komanda. Kas galbūt labiausiai pavyko šiandien? Labiausiai pavyko laimėti. Nesakysiu, kad buvo toks geras krepšinis, buvo daug klaidų iš mūsų į šio pusės. Bet svarbiausia, kad atėjusi žiūrovai, pajautė tą pergalių skonį ir tikiuosiu, kad kitos namų rungtynės jau bus daugiau žiūrovų ir kas palaikys mūsų. Kaip šiaip pavyksta komandai rasti tą balansą, kai reikia žaisti ir NKL rungtynės ir to pačiu taurėje? Nu, bandom dalinti minutės, bet jeigu tai pažiūrint, tas pirmas penketas žaidžia daugiau. Norėtum, lai tie nepatyrusi žaidėjai irgi žaistų daugiau, bet mes neturim treniruotės, kur jie gali man parodyti, kad jie pasiruošė. Tai per rungtynės aš duodu šansą, jeigu jau žaidžia, tad žais daugiau. Jeigu jau matau, kad kažkur kažką netą padaro, tada jau reikia laukti kitą šansą. Slogios rungtynės mums, geros rungtynės Palangai. Nusipelnė pergalės, tikrai nuo pirmų minučių kontroliavo žaidimą. Paleidom per daug į priekį, kažkuriais momentais kabinomis atgal į rungtynės ir vėl kažkokia tai klaida. Viena antra virsdavo plus 8, plus 10, tai taip ir negalėjom niekai perlaužti į savo pusę rungtynį. Tas klaidų skaičius didžiulis, netgi 20 ir nemažai tų taškų pasiėmė lengvų oponentai. Tas skaičius yra milžiniškas ir blogai, iš tikrųjų to žaidimo nebuvo, rodo ir įmestų taškų rezultatas, bet kai tiek klaidų darai, nėra tiek daug kitų metimų. Žaidėm padrikai, žaidėm neišnaudodami savo stipriųjų pusių, ką galim išnaudoti, nebūtinai kaip kad čia žaidžiant prieš Palangą, bet tiesiog kažkur tai minties pritrūko polime. Galbūt net ir tokių, kurie čia galvoja, na, Palanga NKL komanda viena koja. Aš nemanau, nes prieš tai buvusios jų rungtynės rodė, kad tiek su Šiauliais, tiek su Pieno žvaigždėm jie buvo kovoj, tai į vidų žaidėjo aš neįlysiu. Mes nesiruošėm šitom rungtynėm prašiau negu ruošėmės, bet kokiom kitom rungtynėm. Akcentai tie patys, peržiūros tokios pačios. Tai į vidų neįlysiu žaidėjai, bet taip, vizualiai matosi, kad žaidėjai dėl kažkokių tai priežasčių nebuvo tokie, kokie buvo užvakar. Tai vėlgi čia yra mano darbas žinoti prieš, nuspėti prieš, kuriam žaidėjui tą dieną ar trūks motivacijos, ar kuris žaidėjas tą dieną labiau pavargis.